Nu ką, aplošėm tikrai puikią komandą, kuri tikrai šiam Eurolygos sezone, manau, gali labai puikiai pasirodyti. Ir manau, kad momentai žaidėm gerai, sakau, vėlgi stengsimės, kad žaistų daugiau žaidėjų. Jaunimui kartais reikia užsirekomenduoti, kad išsikovot savo minutės, taip kad nėra ir jiem taip lengva, bet vėlgi, sakau, sunku rodyti visas 40 minučių labai gerą krepšinį, bet vis dėlto momentai tikrai atrodėm gana solidžiai. Ar galima pasakyti, kad pirmas kelnys buvo lygiai iš natų? Jo, pirmas kelnys buvo tikrai geras, ypač polime, tačiau kaip atsitinka daug situacijų, labai gerai pasijautė polime, biški, kaip sakant, ne taip agresyviai ir ne taip gerai ginamės, taip kad tas mus nubaudė ir antram kelinukui ir trečiam, o ketvirtam vėl, aš galvoju, mes sužaidėm solidžiai ir tikrai išnaudojom kai kurias situacijas, kurias ruošėme, sakykime, pasiruošime. Jūsų komanda dominavo kovoje dėl atšokusių kamuolių, kaip esate patenkinti savo žaidėjų darbo šio aspektu? O, tikrai, kamuoliai buvo normaliai, tikrai svarbu, kad Neitas gavo žaisti daug minučių šiandien ir jam tai toks daugiau mažiau krikštas kažkokiam, tai, sakysim, išvykos turnyre, ne tik namuose. Ir manau, jis tikrai gana gerai valdė komandą. Yeah, it was a good win. Yeah, against a good team, so it's been a good trip for us so far, and we just got to keep it going and keep learning how to play with each other and everything, and it's been good so far. You played after some kind of timeout right now. How did you feel on the court? I felt pretty good. Yeah, just preseason. Still kept game shape and everything like that, so it's been good. I thought we played hard, and our effort's been really good, so. The team played a fantastic first quarter. What happened during those other two quarters? Yeah, I think we were playing pretty good defense first quarter, and then we were getting out and running and attacking the basket. But yeah, we didn't really do that much the rest of the game, and we weren't able to get as many stops. So, I mean, I think we need to work on just like continuing the same effort throughout the game.